Labas vakaras, kėdainiečiai! Su jumis ir vėl laida Kėdainietis TV ir šiandien laidoje matysite. Bus 10 klausimų. Vasario 16 dieną restorane Grėjaus namas pirmą kartą Kėdainiuose vyko Viktorino protų mūšis. Viskas prasidėjo didžiuosiuose Lietuvos miestuose ir labai džiugu, jog ši idėja pasiekė ir mus. Paskutinis Sąjūdžio deputatų klubo diskusijos. Renkasi naujasis parlamentas. Po dviejų etapų užima reporterį. Draugų rinktinę, Kėdainietis TV ir šviesioji. Protų kovos – intelektualinis komandinis žaidimas, kurio metu komandos ne tik varžosi tarpusavyje, bet ir turiningai praleidžia laiką. Tikimės, jog tai buvo pirmas, tačiau ne paskutinis kartas. Sutartinė. Sveikiname. Audra, kas yra tos socialinės virtuvės? Socialinės virtuvės yra be galo įdomus renginys, atvykstantis ir į mūsų miestą kovo 26 dieną. Norėdami sužinoti apie jį daugiau, apsilankykite šiame informacinėme portale ir raginu jūs prisijungti, nes bus labai įdomu. Sveiki, mėlyje žiūrovai, su jumis aš, šefas Laurynas. Šiandien socialinės virtuvės jums gaminsiu patiekalą, kurį galėsite paragauti kovo 26 dieną rinkos aikštėje. Taigi, pirmas ingredientas – gyvoji biblioteka. Ne, o dabar antras ingredientas, taigi Forum teatras. Ne, o dabar trečiasis ingredientas, nepatogus kinas. Ne, o dabar, jeigu norėsite sužinoti lemiamą ingredientą, ateikite kovo 26 dieną į rinkos aikštę ir ten išmoksite gaminti ne tik itališkus makaronus, bet ir dar daug ką. Taigi, daugiau informacijos sužinosite Kėdainietis LT portale. Muah! O dabar Audra jums parengė nuostabų ir naują reportažą apie Laurą Talmantaitę, kuri yra nuostabi šokėja ir Lietuvos sportinių šokių bendroje lentelėje užima net trečiąją vietą. Tai labas, Laura, papasakok šiek tiek apie save žmonėms, kurie galbūt tavęs nepažįsta dar.
Labas, Audra, aš Laura, mokinu šviesioje gimnazijoje Kėdainių. Esu pirmokė gimnazijai. Šoku 11 metų, nuo 4,5. Papasakok, kaip atsiradai šokiuose? Visų pirma, mane mama juos atvedė, nes dar buvau mažytė, tiesiog nesupratau, kas tai yra. Ir nuo to laiko nebuvo nei pertraukų, tiesiog šokau. Mama, aišku, iš pradžių vertė mane šokt, nes tiesiog buvo taip kaip darbas ir viskas. O dabar kaip ir pomėgis, eini su malonumu į tuos šokius ir tiek. Ar galima sakyti, kad šokėjas tai ne profesija, o gyvenimo būdas? Manau, ir profesija, ir gyvenimo būdas tai kartu. Kokių savybių turi turėti šokėjas? Ar bet kuris žmogus gali eiti ir šokti? Manau, gali bet kuris. Tiesiog reikia atkaklumo šokėjui, užsispyrimo, siekti savo tikslo, nepasiduoti. Ir darbštumo, manau, labiausiai reikia. Ar niekada nekilo mintis save išbandyti kitokiame ampluose, kitokiame stilyje, ne tik pramoginėse šokiuose? Dabar iš tikrųjų labai norėčiau hip-hopą pabandyti, nes mane tiesiog užkabina jo muzika ir judesiai visi visiškai kitokie nei sportiniuose šokiuose. Kaip suprantu, turbūt persiorientuoti iš sportinių šokių į hip-hopą nebūtų labai lengva. Nes vis tiek dirba visai, manau, panašiai, bet dirba vis tiek kitos raumenų grupės, truputį daugiau ten, sakiau, tokių laisvesnių galbūt judesių. Tai būtų sunku. Su kokiamis problemomis dažniausiai susiduria šokėjai? Ta prasme, kokios didžiausios kliūtis gali iškilti? Tai, manau, traumos dažniausiai būna. Nes šiaip šokėjai tokių kliūčių kaip ir nelabai eina, kad ir negali, praleidžia ten svarbiausius, ten, sakykim, šeimos įvykius, gimtadienius. Tiesiog šoka ir tiek, jiem nesvarbu, kas vyksta už šokio aikštelės. Ar dažnai tenka dalyvauti konkursuose? Dažnai, vos ne kiekvieną savaitgalį būna. Aišku, atsirenki ten savo svarbesnius, į kuriuos labiau nori važiuoti, bet vyksta jie kiekvieną savaitgalį. Kaip vyksta porų sudarimas? Pagal ką yra parenkami šokėjų porininkai ir kaip ir kiek laiko tai užšoki su savo porininku? Kadangi Kėdainiuose nebuvo šokėjų partnerių tuo metu, kai aš kaip tik neturėjau ją, tai tiesiog buvo laisvas ir šokau su ją. Ir su ją užšokam 6 metus. Ar brangus tai malonumas? Tai labai brangus sportas, nes reikia ir šokių, ir suknelės, ir treniruotės. Ir treniruojas ne tik pas savo trenerius, bet ir pas užsieniečius trenerius. Ir šiaip į užsienį varžybas važiuoji. Tai labai brangus sportas. Ar tiesa, kad yra kažkokie standartai, kaip šokėjos merginos ir šokėjai vaikinai turi atrodyti per varžybas? Tokių kaip standartų galbūt nėra, bet tiesiog priklaus kiekvienai amžių grupė yra skirtingi reikalavimai, kaip turi atrodyti šukuostanos, kaip suknelės ar su blizgučiais ar be. Jau vyresnėse grupėse jau ten nieks nebežiūri, tiesiog rengės taip, kaip tu, ta prasme, vis tiek suknelės turi būti. Bet rengės tokią suknelę, kokią tu nori. Nėra jokio reikalo. Tai galima sakyti taip, jog tu pati esi savo rūbų dizainerė? Iš dalies taip. O kokia esi šiaip asmeninėme gyvenime? Ką mėgsti veikti be šokių? Šiaip, kadangi šokiai labai daug vietos užima pas mane gyvenime, tai kaip ir to laisvalaikio nelabai turiu. Bet šiaip mėgstu labai slidinėti žiemą. Bet čia žiemą nelabai, tai gavos dėl traumos mano. Šiaip mėgstu keliauti iš tikrųjų labai, būti su draugais mano kaip kiekvienas paauglys. Tradicinis mūsų prašymas, palinkė ką nors jauniems kėdainiečiams, kurie nori siekti ir siekia savo tikslo. Tai visų pirma, siekti savo tikslo yra svarbiausias dalykas. Būti užsispyrusiam, nekreipti dėmesio į pašalinių ten replikas ir panašiai. Tiesiog daryti tai, ką tu mėgsti ir nežiūrėti į kitų nuomonių. Ačiū. Į
jeigu jums įdomu, kur šį kartą nuvyko Laurynas su savo užmiestuko rubrika, tai šis reportažas kaip tik jums. Laurynas iš Užgavėnių Tiskūnuose. Labas vakaras, mėlyje neatsitavę žiūrovai. Šiandien su jumis vėl Laurynas Tiskūnuose, kur vyks Užgavėnės. Aš, Lašininis, einu ieškot kanapinio. Taigi, susikausime vėl, kaip ir kiekvienais metais. Taigi, lekiam. Iki. Na kągi, brangioji, sakyk 1, 2, 3. Na tai papasakyt, kaip čia sugalvojate užgavėnės suorganizuoti? Taigi, žinokit, jau labai labai atsibodo ta žiema. Tokia šalta ir sniego labai daug. Tai ir sugalvojom daryti užgavėnės ir varyti žiemą iš kiemo mūsų. Ir kaip jūs jas išvarysit, papasakyt? Oi, labai stipriai varysime, žinokite, labai stipriai. Kadangi mūsų kaime prisirinka dabar labai jau daug blogio, į pletkų, į melo, tai va matot, mes viską deginsim laužę. Ir kad pasiliktų mūsų kaimas ir gražus, taip ir varysim, nu. O ką, jaunimėlis veiks irgi prisijungs prie jūsų? Tai jaunimėlis jau prisijungė prie mūsų, jeigu matėt, va visas būrys yra ir čigonėlių pas mus. Prisijungia jaunimas ir norisi, kad dar būtų jisai aktyvesnis. O žinokit, pernai tai šventė mes čia vestuvės, tai šiemet jau sakom, jau vaiką reikia krikštyti, jau atsiradęs, nu tai va ir sukvietėm visą kaimą taip jau. O ką palinkėtumėt jaunimui šiaip visiems, viso Kėdainių krašto jaunimui? Visam Kėdainių krašto jaunimui norėčiau palinkėti, kad gilintųsi į mūsų papročius, švestų kartu su mumis ir mokintųsi, kaip reikia gyventi, ką daryti. Ir aišku, norėčiau palinkėti didelio, didelio aktyvumo, kad jiems būtų dar vis daugiau norėtų žinių pasisemti, daugiau visur dalyvauti. Na, tai papasakau, kaip tau užgavėnės? Nu, neblogas, neblogas jau, va, antri metai išėlės, vis linksma, smagu. Smagu išėl. Ką gero veiksi šiandien per užgavėnės? Šiandien man tai praktiškai darbas, preparatūra, šiandien viską. O šiaip eisim, žiemą reikia išvaryti, taigi vis dėlto laužą kurensim, morę deginsim. Kiek žinau, didžiausiasi ar vis dar didžiajauji? Anksčiau, kiek prisimenu, anksčiau baidoksai ar vis dar didžiajauji? Ja, nu, vis dar tenka dar pravesti diskotekas jaunimui. O ką šiaip veikia jaunimas Tiskūnuose? Tiskūnuose, ką, vasarą, pavasarį grepšinį žaidžiam, futbolą žaidžiam, šokį, va, šiaip stovyklą organizuoja kultūros namai čianais. Būna užsiemimų įvairių. Kas tau, kokia tau labiausiai užsiemimų patinka? Aš krepšinį žaist, šokius va vest, pačiam pasišokt smagu pajudėti. Tiek. O pats šiaip Tiskūnuose gyveni, ar dabar studijuoji kažkur? Studijuoju, neakivaizdiniu, tai dabar Tiskūnuose būna, čia vietoj gyvenam. Ką palinkėtum jaunimui Kėdainių? Kėdainių? Nesutinkti ir irgi lankyti šventėse linksmintis. Audra, girdėjau, turi fainą telefoną? Turiu. Ir keli į jį nuotraukas? Keliu. Gali parodyti. About the price tag. Okay, Coconut Man, Moonhead, and P. You ready? Seems like everybody's got a price.
Ar žinai, kas buvo vasario 25? Ne. Aldai, taigi bravo mokiniai. Bravo mokiniai. Žiūrim Lauryno reportažą. Vasario 25 dieną pramogų centre Vikonda jau 8 kartą vyko kasmetinė Bravo mokiniai apdovanojimų ceremonija. Raudonų kilimo atsimti prizų ir statulėlį tą vakarą žengė 14 laimėtojų. Dar du jaunuoliai buvo apdovanoti ir tapo Bravo publikos numylėtiniais. Bravo gudriausiais tapo Edvardas Voronovas, Karina Pleskytė, Bravo šmikščiausiais Jonės Šepetytė ir Arnoldas Reikartas. Bravo žaviausiais Šarūnė Kasperavičiūtė ir Nerijus Žukauskas. Bravo balsingiausiais tapo Viktorija Grendaitė bei Arnas Jasiūnas. Piletiškiausiai Greta Dovidovičiūtė bei Dovidas Sagaitis. Vilniškiausiais Ramūnė Vancevičiūtė ir Paulius Vilčinskas. Bravo mokytojais Irma Kalvaitinė bei Vaidas Grišinas. Muzikinius sveikinimus apdovanojimų ceremonijos nugalėtojams dovanojo Kėdainių jaunimo muzikinės grupės Sraigė, Big Bandas, solistė Džaneta bei Krakių berniukų grupė. Visus ant kojų kėlė muzikinę vaikinų grupę Tautinis brandas, o po jų estafetę su trenksmu perėmė jauniausias Lietuvos didžėjus, kėdainietis DJ Danikėlis. Vidurnaktį ant sceną žengė išjungti šviesą dainininkai, o po jų garbinga didžėjaus vieta atiteko DJ Ginsiukui. Ir klausimas tau, tai ar nepavargai skriausti ir nuolat daryti, ką nors blogą? O kas dar ne? Tad esu įsitikinusi, kad šiandien visi čia esate verti Bravo publikos numylėtinių titulo. Ir dar vienas jau pakeliui. Tautinis brandas, pasiūrime jos! Tai ir išjudinsi šiandien publiką? Tikriausiai taip. Stengsimės. Ne tikriausiai, o išjudinsim, nes čia yra faktas. Ką dainuosite? Kokias dainas? Linksmas. Nuteikingas, sarkastiškas, bežančias dainas. Ir ką palinkėtumėt Kėdainių jaunimui? Ką palinkėtumėt? Kadangi esu pats gimęs Kėdainiuose, tai Smilgos gatvėje beje čia. Tai palinkėsiu, kad šiandien gerai atsipalaiduotų, kad pasitūsintų ir gautų tą polėkį, kurį mes turime mūsų dainuose ir kurį ir parodysim. Negėlius tau. Normaliai. Ką, ar žinai, kokias grupės vis toliau? Išjungt šviesą. Ar laukia jos? Dėkau. Labas vakaras. Ar žinote, kur šiandien atvykote? Labas vakaras. Taip, žinom, tai yra Leska. Ar kaip vertinate mokinių iniciatyvą rengti šios renginius? Tai iš viso nustebintas esu, nes tokio aktyvumo kaip vat Kėdainiuose čia vat moksleiviai jaunimas, tai aš dabar galvoju, ar aš kur nors dar mačiau. Manau, kad ne. Manau, kad vat kiek žinau, čia aktyviausias jaunimas yra. Kėdainiai tai yra beveik mano namai, antrinės būdamas paauglys nekartą stovėjau turguje, prekiavau česnakais, ar juola mano tėviškė, čia šalia visiškai Baisogala yra, iš kur kilęs esu. Geras, geras! Kaip jums manelėm muzika, gerai? Kaip ten įgėlis? Labai gerai! O kaip tau? Labai gerai! O kaip tau Bravo apdovanojimai šiandien? Puikus! Gera muzika! Kas labiausiai patiko? Viskas! Mėloji kolega! Kaip tau šiandien sekasi? Puikiai, Bravo mokiniai buvo tiesiog nuostabūs. Kaip tau publika? Publika, na, sakyčiau, Kėdainiai kaip visą laiką mane stebina, nes publika yra labai aktyvi, galite pasižiūrėti patys. Visi šoka, visi linksminasi, labai nuostabu. O kaip tau muzika?
Didžiai Dadikėlis tiesiog veda. Ar lauki grupės išjungt šviesą? Žinoma, kai išjungt šviesa bus tamsa ir bus labai linksma. Ką palinkėtum Kėdainių jaunimui? Būti tokiems patiems kaip dabar, nes jie labai aktyvus, labai šaunus. Būti tiesiog linksmiems ir džiaugtis gyvenimu. Bravo mokiniai 2011. Štai ir mūsų laida ištiepo greitai kaip sniegas. Bet nusiminti nereikia, nes laidų dar tikrai bus. O jas galėsite pamatyti per savo televizorių. Arba šiame portale. Taigi, atsisveikiname ir iki kitų kartų.